Bientôt. Nu viskas. Užmynėme iki paskutinį kalną. Žmogus pasakė, kad čia, sako, viskas paskutinis. Dabar tik nuo kalno, visą laiką nuo kalno. Jūra prieki matosi. Rytis čia. Dviratis čia. Ten va kažkoks miestas. Golfo kursai. Kortai. Aš tai rėjau ir važiavau šitą kalną, nežinau, iš penkto, ne, ne iš penkto, iš trečio kartų išvažiavau. Dabar paskutinį šitą atkarą paskutinį. O iš tikrųjų čia gal 5 km buvo vieni kalnai. Viskas dabar turbūt praeitį nesusitiksim. Taip nuvažiavom. Tomas bandys neįgė. Kaip blizga, nieko nesimato. 8-6. Sukilom 819 metrų. Sukilom 819 metrų, įsivaizduojat, nuo Londono iki čia per 90, per 86 km. Liko va 10 km 27 minutės.
jau čia debilų biškų važinės. Pipsina, man dviračiam pipsina, aš jau noriu suprasti. Tai ką, įveikiam, kiek ten gavosi, 97,5 km, 5 valandos 32 minutės, Braitonas pasiektas, tikslas pasiektas. Va. Pažiūrėt, kaip kas čia darys. Oras tai idealus. Brighton Pieras. Keista, kad dar stovi. Tai va, gal kelionė irgi nusimato nekokia, nes dabar leidomės nuo kalno, tai paskui reiks jį pakilt. Kitaip nebus. Nu bet ką. Kelionę pasiekėm. Pirmą kartą. Mūsų istorijoje, mūsų pirma kelionė tokia ilgesnė, 100 km vieną pikto. Vindzoro tai ten buvo niekis palyginus už tą. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjot. Ir susimatymu kitose kelionėse. Oh, my God.
kažkas galvas. Tai nekeisi. Čia va namas aukštinkojom, pažiūrėkit. Geras įdegęs namas. Apvertė matomai namą aukštinkojom ir dabar čia kažkas vyksta. Čia va yra sudegęs Pieras. Prieš daug metų sudegė, aš jau čia buvau, kai jisai sudegė. O čia yra šitas Brightono ratas, dabar va į kelią. A po to jisai kris, ne? Ne, man atrodo, čia pakelė, Ai, čia tik tai pakelė apžvalgos ratas, jo. Aš galvau, kad jisai krenta. Tai va, dabar jisai kyla, ten kils į patį viršų. Čia naujas daiktas, nes jinai pastatė. Tai va, toks yra Brightonas. Žmonių tai marios, bet čia visada būna daug žmonių.